Su jumis paroda mokykla 2020-ieji ir mano pašnekovas, nors ir gražiai buvo pasakyta, kad tai yra, galiu įkreiptis į Jeronimų, bet nedrįsiu niekada taip daryti ir mėginsiu ištarti jo vardą taisyklingai. Bonjour, Jérôme. Bonjour, la bonne diena. Ok, visai pavyko. Very good pronunciation, congratulations. Tuomet neriame į jūsų pranešimą ir šiandien mūsų pranešėjas pristatys, ko galima pasimokyti iš prancūziškos švietimo sistemos, kurioje į pirmą klasę žengiama nuo 6 metų. So, Jérôme, the floor is yours. Thank you very much. Labai ačiū. And déjà, désolé de faire la présentation en français, mais c'est vrai, j'aurais pu la faire en anglais, mais je préfère quand même avoir une traduction parce qu'il y a beaucoup de termes techniques. Ir tikrai atsiprašau, kad negaliu sakyti savo pristatymo lietuviškai, taip pat galbūt jau galėjęs pristatyti angliškai, vis dėlto pasirinkau padaryti pristatymą su vertimu, nes yra daug tokių techninių svarbių terminų. Donc je m'appelle Jérôme de Carnin, effectivement, et donc ça fait 3 ans maintenant que je travaille au lycée français de Vilnius. Et donc on m'a demandé... Mano vardas yra Jérôme de Carnin, ir jau dabar jau 3 metai dirbu Vilniaus tarptautiniame prancūzų licėjuje. Et donc on m'a demandé de faire cette présentation, déjà merci beaucoup pour votre invitation, parce que le système éducatif français est un peu différent du système lituanien. Manęs paprašė padaryti šį pristatymą ir aš iš tikrųjų labai dėkingas, kad galiu tai padaryti, nes yra svarbių skirtumų tarp prancūzų švietimo sistemos ir taip pat lietuvių. En effet, l'école élémentaire commence à 6 ans, alors, donc un an plus tôt que l'école lituanienne, et donc je vais vous présenter un petit peu les différences entre les deux systèmes. Iš tiesų, pradinis mokslas Prancūzijoje prasideda metais anksčiau negu Lietuvoje. Mes pradedam nuo 6 metų, kai tuo tarpu Lietuvoje nuo 7. Ir štai aš noriu pristatyti tą prancūzų švietimo sistemą. Donc ce que je vais vous présenter, c'est un petit peu le programme qu'on propose aux enfants donc, au lycée français de Vilnius. Ce sont les programmes français et donc qu'on propose à une majorité d'enfants lituaniens, puisqu'il y a peu de français quand même en Lituanie. Et donc la majorité des enfants qui sont au lycée sont des lituaniens. Il y a quelques familles franco-lituaniennes et aussi quelques russes, biélorusses, enfin quelques autres nationalités. Mais donc on va appliquer les programmes français en Lituanie. Ir tai, ką aš čia papasakosiu, tai taip, kaip mūsų šitame tarptautinio prancūzų licėjuje yra taikoma prancūzų programa, nes pagal ją mes ir mokome. Mūsų didžioji dalis mokinių yra lietuviai, taip pat yra vaikų, kurie yra iš mišrių prancūzų lietuvių šeimų, mes turim taip pat rusų, baltarusių, kitų tautybių šeimų vaikų. Visi jie yra mokomi pagal Prancūzijoje patvirtintą švietimo programą. Alors, on va pouvoir démarrer la présentation. Donc, la première classe en France s'appelle le cours préparatoire, le CP. Taigi, pirmoji klasė Prancūzijoje vadinamas tas CP, tai vadinamas parengiamumasis kursas, nors tai atitinka pagal savo turinį mūsų pirmą klasę lietuvišką. Et donc, les enfants qui rentrent en CP ont 5 ans, vont fêter leur 6e anniversaire, en fait. Alors qu'il me semble qu'en Lituanie, les enfants qui rentrent en première classe vont fêter leur 7e anniversaire. Taigi, pirmokai Prancūzijoje, kai jie ateina į pirmąją klasę, jie dar gali ir nebūti 6, dar tik tai jiems gali būti jų 6-asis gimtadienis priekyje, kai tuo tarpu lietuvių vaikai ateidami mokytis, dažniausiai būna 7 ar dar 6, bet jau laukia tais metais savo 7 metų gimtadienio. Alors donc, effectivement, les deux systèmes scolaires sont assez différents. Là, je vais vous présenter un peu plus spécifiquement qu'est-ce qui se passe en France pour les enfants de 3 ans jusqu'à 7 ans. Taigi, kaip jau minėjau, tos sistemos šiek tiek Lietuvoje ir Prancūzijoje šiek tiek ženkliai skiriasi. Ir aš tam, kad pristatyčiau tą sistemą, pagal kurią yra mokomi vaikai Prancūzijoje nuo 3 iki 7 metų amžiaus. Alors, de 3 ans à 5 ans, déjà, on a ce qu'on appelle l'école maternelle, qui a 3 classes, la petite section, la moyenne section et la grande section. Na, ir ta, ką lietuviškai mes verčiame iki pradinė mokykla, tai yra skirta vaikams nuo 3 iki 5 metų amžiaus. Ir čia yra 3
tokie skyriai, žodžiu, trys metai paėliui. Tai būna mažųjų skyrius, viduriniųjų skyrius ir didžiųjų skyrius, trimečiams, keturmečiams ir penkiamečiams vaikams. Et donc l'école maternelle est obligatoire depuis quelques années pour tous les enfants, sachant qu'avant que l'école soit rendue obligatoire, de toute façon, les Français ont l'habitude d'envoyer leurs enfants à l'école maternelle, puisque 97% des enfants allaient à l'école maternelle auparavant. Donc là, vraiment, tous les enfants, c'est vraiment dans la culture française d'aller à l'école maternelle à cet âge-là. Il faut savoir que la France, la première école est privée. Tai buvo padaryta tiesiog atsižvelgus į šalies tikrovę, kad bet kuriuo atveju ar privaloma ar neprivaloma į iki pradinę mokyklą eidavo ir taip 97% visų šalies vaikų. Ir štai, vat, mes turim tokią situaciją šalyje. Et à partir de 6 ans, donc on rentre à ce qu'on appelle l'école élémentaire avec CP, CE1, CE2, CM1, CM2, donc 5 années d'école élémentaire, alors qu'en Lituanie, c'est 4. Ir štai nuo 6 metų vaikai jau įžengia į pradinę mokyklą ir tada mes turime 5 klases tos pradinės mokyklos, kai tuo tarpu Lietuvoje pradinis mokslas yra 4 klasės. Prancūzijoje pirmoji klasė yra paruošiamasis kursas, antroji pradinis kursas, antroji klasė yra pradinis kursas pirmieji metai, trečioji pradinis kursas antrieji, ketvirtoji vidurinysis kursas pirmieji metai ir tai, kas atsitiktų mūsų 5, vidurinysis kursas antrieji metai. Alors déjà, je tiens à dire que je ne sais pas quel est le meilleur système, je ne sais pas s'il y a un meilleur système, mais en tout cas, je vais présenter ce que je fais tous les jours, puisque pour ma part, j'ai une classe de CP depuis 3 ans au lycée français. Voilà. Ir iškart norėčiau, užbėgdamas už akių, pasakyti, kad pats nežinau, kuri sistema yra geresnė. Aš tiesiog esu mokytojas tarptautinio prancūzų licėjuje ir mokau pagal Prancūzijoje nustatytą švietimo programą. Esu jau 3 metai tos pirmosios CP klasės mokytojas ir galiu pasidalinti tuo, ką mes darome. Alors, je vous parlais. Donc... En plus d'avoir une organisation maternelle et élémentaire, on a aussi une organisation en cycle. Mm-hmm. C'est encore autre chose. Dar šiek tiek paminėsiu tos tokius kai kuriuos skirtumus. Mes viena vertus turime, kalbame apie švietimą ciklais, turime pirmą, turime antrą, trečią, taip pat darome skirti tarp tos iki pradinės, kurią vadiname tokia motininė mokykla ir paskui, žodžiu, pradinė mokykla. Donc c'est un petit peu, on a regroupé les classes sur des périodes de 3 ans pour que les enfants valident au cours de ces cycles des compétences essentielles. Ir žodžiu, visas tas mokymas nuo pat iki pradinio, nuo 3 metų amžiaus iki jau, žodžiu, vėlesnių metų yra kas kartų skirtumas po 3 metus. Yra, žodžiu, ta iki pradinė, tai trimečiai, keturmečiai ir 5-mečiai, paskui yra, jau prasideda, žodžiu, ta pradinė mokykla, tai antrasis ciklas, jau tada pirmokai, antrokai, trečiokai, paskui yra trečiasis ciklas, ketvirtokai, penktokai, šeštokai. Ir kiekvienas tas 3 metų ciklas pasibaigia tam tikrų kompetencijų įvertinimų, patikrinimų. Alors du coup, pour comprendre le CP, en fait, la première classe, il faut vraiment s'intéresser à ce qui se fait en maternelle, parce que moi j'ai cru comprendre que, effectivement, les enfants lituaniens n'allaient pas à l'école, et donc quand ils arrivaient dans une école en première classe, c'était parfois difficile, mais donc forcément, quand on est enseignant en CP en France, ben, les enfants, ils ont déjà eu 3 ans d'école auparavant. Ir tam, kad mes suprastume, kas yra ta prancūziška CP pirmoji klasė, mes turime suvokti, kas joje darome. Aš, aišku, kadangi esu mokytojas toje prancūziškoje švietimo sistemos nustatytoje programoje, nesu susidūręs su vaikais, kurie patirtų tokių didelių keblumų, nes jie ateina į mano tą pirmąją klasę, jau prieš tai turėjo 3 mokslo metus. Nuo 3, 4 ir 5 metų. Tuo tarpu esu girdėjęs, kad kadangi čia Lietuvoje ne visi leidžia į darželį ir nebūtinai vaikai eina į parengiamą klasę, tai atėję į pirmąją turi tokių mokymosi sunkumų.
Et donc déjà, cette école s'appelle maternelle. Donc en fait, c'est une école, mais c'est maternelle, donc ce qui veut dire la mère. Donc c'est le lien entre la maison et l'école. Donc déjà, c'est un premier... On habitue les enfants à venir à l'école, mais en même temps, il y a ce côté maternel. Donc c'est une école, mais en même temps, on prend soin des enfants et on les materne, quoi, comme on pourrait dire en France. Taigi, kai mes kalbame apie tą iki pradinę prancūzų mokyklą, jinai vadinasi tokia motiniška, nu tarsi mamiška tokia mokykla, žodžiu, nuo 3 iki 5 metų amžiaus. Ir tame pavadinime yra tikrai tarsi ir užfiksuotas tas apie tai, kas yra ta mokykla. Kad tai yra viena vertus mokykla, bet kita vertus yra tas motiniškas aspektas, kad vaikai jau nėra namuose, jie ateina į mokyklą, bet kita vertus jie visiems susilaukia ir tokio motiniško įpraščio, rūpesčio, priežiūros. Tai tokia tarpinė stotelė tarp mokyklos ir namų. Alors du coup, il y a des apprentissages assez importants en maternelle. Donc pendant ces 3 années, j'ai mis quelques compétences ici, des compétences autour du langage, bien sûr, commencer à s'exprimer dans un bon français en essayant d'enrichir le vocabulaire, comprendre, commencer à connaître les lettres de l'alphabet, les chiffres, etc. Commencer à s'habituer à écrire de différentes manières. À écrire, donc on écrit avec différents matériaux, sur différents supports, etc. Ir dabar paminėsiu kai kuriuos dalykus, ko mes mokomės toje iki pradinėje mokykloje. Tai prabandoma išmokti, na, kuo taisyklingiau, taisyklingai kalbėti prancūziškai, turtinti žodyną, raidyną, išmokti kuo daugiau skaičių, rašyti įvairiai, naudojant įvairias priemones, skaičiuoti, sudėti, sugrupuoti. Et donc les classes de maternelle ne fonctionnent pas comme les classes d'élémentaire. Il y a des petits ateliers, on travaille en petits groupes, il y a des rituels donc déjà qui commencent à habituer l'enfant à un certain rythme de l'école, d'avoir certaines activités à certaines heures. Tous les jours, il y a de la motricité, il y a du langage, on lit des histoires, il y a aussi des temps de repos et de sieste pour les plus petits. Donc voilà, c'est un petit peu un mix entre une organisation d'école et des choses un petit peu plus souples. O kalbant apie tai, kaip vyksta darbas, tai jisai, aišku, dar nėra toksai kaip mokykloje. Yra, aišku, tam tikrų užsiėmimų, tačiau dar yra ir tokio lankstumo. Na, gal turbūt tai būtų galima ir prilyginti ir Lietuvos darželiams, kad darbas vyksta tokių klasikinių, grupinių, tokių dirbtuvėlių būdų, yra ugdomi motoriniai įgūdžiai, vaikai turi tam tikrus užsiėmimus, bet taip pat turi ir tokį poilsio laiką, yra laikas, kai jie miega, kai jie juda. Tai, žodžiu, yra toksai tarpas tarp mokyklos ir namų. Et donc, une fois que tout ça est fait, que la maternelle a été réussie, les enfants entrent en CP, donc c'est le début de l'école élémentaire. Ir kai jau vaikai pabaigia tą iki pradinę mokyklą, žodžiu, 6 ar dar, žodžiu, belaukdami tų 6, jie pradeda eiti į pirmąją pradinio mokslo klasę, kur yra ta CP. Donc les compétences, c'est forcément les compétences, les apprentissages sont dans la continuité de la maternelle. Donc ce qu'ils ont fait de 3 à 5 ans, ça continue en CP. Mais là, ça change un petit peu. C'est un peu le dispositif de classe traditionnelle avec un enseignant, des élèves, des leçons, des choses à apprendre. Et tai, ką jie išmoksta jau būdami jau toje iki pradinėje mokykloje. Būdami 3-5 metų ir kai jie pereina į tą pirmąją klasę, tam tikros veiklos ir toliau tęsiasi, tačiau, aišku, yra ir tam tikri pokyčiai. Jau jie dirba klasėje, jau jie turi mokytoją, jau yra tam tikra nauja tvarka, kurios turi laikytis. Alors j'ai mis un petit peu les horaires parce que pour donner des repères, donc 24 heures de classe par semaine pendant 36 semaines sur l'année, avec la petite particularité au lycée français, donc au lycée français on suit ces horaires, on suit les programmes français, et en plus donc il y a 1 heure d'anglais et 3 heures de lituanien en plus. Ir štai
gal tik tai, kad kokius konkrečiaus skaičius pateikčiau, kalbant apie mūsų licėjų, tie pirmokai turi 24 savaitinės mokymosi valandas. Čia, kas yra nurodyta, atitinka Prancūzijos nustatytą programą. Mūsų licėjus dar turi tokį ypatumą, kad prie šitų jau nurodytų užsiėmimų ir prie šitų valandų dar prisideda viena valanda anglų kalbos pamokos ir 3 valandos lietuvių kalbos pamokų. Donc du coup, ça fait 24 plus 4, les élèves en CP ont 28 heures par semaine. Taigi, mūsų pirmokai turi iš viso 28 mokymosi pamokų valandas, 24 plus 4. Alors, j'ai mis quelques compétences, mais alors il y en a beaucoup, beaucoup, beaucoup. Mais bien sûr, les principales sont ici, décoder, comprendre un texte, savoir écrire en écriture cursive. On fait aussi de la grammaire, de l'étude de la langue. Voilà, j'ai peut-être laissé traduire déjà ça. Čia išvardinau tik tai, paminėjau tik tai kelias kompetencijas, kurias ugdome, aišku, jų yra ir daugiau, tai bandome perskaityti, bandome suvokti tekstą, įvaldyti rašymą rašytinėmis raidėmis, atpažinti sakinį, mokėti sukurti vienos 5 eilučių tekstą, spręsti uždavinius. Donc bien sûr, à la fin du CP, les 3 compétences, lire, écrire, compter. Ir metų pabaigoje, aišku, yra svarbiausia, kad jie būtų išmokę šitų 3 pagrindinių dalykų – skaityti, rašyti, skaičiuoti. Et aussi, surtout, je dirais même, pour que les enfants passent en classe supérieure, il faut pouvoir être autonome dans son travail, pouvoir comprendre les exercices tout seul, savoir ce qu'il faut faire, savoir lire des consignes, comprendre les exercices qui seront proposés, et donc être vraiment autonome dans le travail. Ir tik tai dar paminėsiu, kad tam, kad mokinukas galėtų pereiti į kitą klasę, svarbiausias dalykas, kad jis jau įgautų tokį savarankiškumą, kad jis jau pats suprastų užduotį, kad pats galėtų suvokti sąlygą ir pats savarankiškai spręsti, daryti. Alors, un petit focus sur l'apprentissage de la lecture, puisque c'est quand même la compétence principale en CP. Ir dabar šiek tiek dar atkreipsiu atidesnį žvilgsnį į mokymąsi skaityti, nes tai yra vienas iš tokių pagrindinių dalykų, kurių mokomės pirmojoje klasėje. Alors on utilise plusieurs méthodes en même temps pour qu'elles se complètent, pour que les enfants apprennent à lire et à écrire par plusieurs voies différentes. Ir aišku, mes taikome įvairius metodus, vienas kitą papildančius tam, kad vaikai skaityti išmoktų įvairiais būdais. Donc on étudie par exemple les graphèmes et les phonèmes, les sons, la manière dont ils sont écrits. Et vous verrez après, je vous ai mis quelques petits exemples en français, il y a quand même beaucoup, beaucoup de sons différents que vous n'avez pas en lituanien. Ir taip, mes bandome rašyti įvairias raides, įvairius garsus, tam, kad jie išmoktų jas patrinėti, atpažinti. Ir čia jums pateiksiu ir kelis pavyzdžius iš prancūzų kalbos. Mes tikrai turim tokių garsų, na, kurių lietuvių kalboje nėra. Donc avec cette étude des sons, les enfants apprennent à décoder les mots. Et on a une autre méthode qui est plus globale à côté, où là les enfants vont apprendre à reconnaître globalement les mots. Et donc en additionnant ces deux méthodes, l'apprentissage de la lecture se fait assez vite. Taigi, mes turim vieną, kur bandom iš tikrųjų vieną metodą, kurio pagalba vaikas bando atpažinti garsus, perskaityti tuos garsus, taip pat juos atpažinti žodžiuose ir kitas, kuris toksai visuminis, apskritai atpažinti žodį, kuris jau prieš tai buvo matytas. Ir štai šitų dviejų metodų pagalba padėti jam vis geriau skaityti. On met aussi l'accent sur la production d'écrit, donc c'est-à-dire qu'en début d'année, les élèves vont commencer à écrire quelques syllabes, ensuite des mots. Là, à cette époque de l'année, on écrit des phrases déjà. Et on commence aussi à entrer dans la grammaire, l'étude de la langue. Ils savent reconnaître un verbe, les articles, les pronoms personnels, des choses comme ça. Donc petit à petit, leur connaissance de la langue est de plus en plus précise. Et en faisant cette production d'écrit, en analysant les phrases, les types de mots, ça facilite l'apprentissage de la lecture.
Ir štai jie po truputėlį vis daugiau rašo. Pradeda gal tik tai nuo skiemenų, bet jau, pavyzdžiui, jau dabar šiuo metų laiku jie jau po truputį rašo ir sakinius, paskui mes pereiname prie gramatikos, bandome aiškintis, atpažinti, kur yra artikelis, kur yra veiksmažodis, kur yra įvardis. Ir analizuojant visus šiuos skirtingus kalbos dalis, visą tai jiems padeda vis geriau prisijaukinti tą kalbą ir ją įvaldyti. Alors ici, j'ai mis quelques exemples, donc des graphèmes et des phonèmes qui vont être étudiés pendant l'année. Štai čia yra kelių garsų ir raidžių pavyzdžiai, kuriuos mes nagrinėsime metų eigoje. Donc par exemple, dans la colonne de gauche, le premier, là, en, que vous n'avez peut-être pas en lituanien, qui va s'écrire an ou en, qui fait le son en. Mes, pavyzdžiui, voilà, čia toj kairioji kolonoje turime pirmus tris žodžius su skirtingai rašomu, bet tuo pačiu garsu, o. Ir jisai gali būti rašomas ir an, ir taip pat en, kas nėra lietuvių kalboje priimtas dalykas. On a aussi le son o, qui va s'écrire de trois manières différentes, o, e, a, u, ou a, u. Mes taip pat turime garsą O, kuris gali būti rašomas trim skirtingais būdais. Mes galim turėti O, galime turėti E, A, U arba E, A, U, lietuviškai sakant, ir lygiai taip pat O gali būti rašoma A, U. Et dans les consonnes, par exemple, on a le J qui va s'écrire J, G ou G, E. Mes lygiai taip pat prancūzų kalboje turime garsą ž, kuris kartais bus rašomas pasitelkiant lietuviškai sakant j raidą arba g. Ou g e. Oui. Arba g e. Oui. Tout à fait, trois manières. Voilà, donc il y a 36 phonèmes au total dans la langue française. 36 sons. Mes turime 36 garsus skirtingus prancūzų kalboje. Voilà pour quelques exemples. Alors donc au cours de l'année donc on va comment dire bien sûr suivre nos élèves et essayer de repérer les différentes difficultés. Aišku, metų eigoje mes stebime mūsų mokinius, bandome išvelgti, pamatyti, kuris su kokiais sunkumais susiduria. Donc je vais présenter quelques méthodes qui sont utilisées dans les écoles françaises. Ir čia pristatysiu kelis metodus, kurie yra naudojami prancūzų mokyklose. Donc nous avons déjà des évaluations régulières hein, qui permettent d'évaluer régulièrement les enfants. Donc on fonctionne par trimestre. À la fin de chaque trimestre, on remet un livret aux parents avec l'appréciation des compétences. Ir mes, žodžiu, prancūziškoje sistemoje, kas trimestre, kiekvieno trimestro pabaigoje, įvertiname mokinių gebėjimus. Yra vienas, ta prasme, iš būdų pastebėti, su kokiais sunkumais susiduria mokinys, tai tas vertinimas. Pendant l'année de CP aussi, on va faire beaucoup d'exercices de fluence, donc c'est la rapidité de lecture, pour que les enfants arrivent à la fin du CP en sachant lire le plus de mots possible et de manière la plus fluide possible. Mes taip pat darome daug skaitimo technikos pratimų tam, kad vaikas metų pabaigoje galėtų kuo daugiau žodžių perskaityti ir kuo sklandžiau. Pendant l'année de CP aussi, les enfants vont apprendre des mots-outils, ce qu'on appelle des mots-outils, c'est-à-dire des pronoms personnels, des déterminants, des articles, etc., qui sont beaucoup utilisés dans la langue française et qui vont les aider petit à petit à décoder les textes, parce que tous ces petits mots, on les retrouve un petit peu partout dans les textes. Et donc, bah, les élèves un petit peu plus en difficulté, bah, on va un peu aussi mettre l'accent sur ces mots. Jie taip pat mokiniai metų eigoje išmoks daug tokių žodelyčių, kurie prancūzų kalboje yra labai svarbus. Artikeliai, žymimieji, nežymimieji. Ir visi šiti nedideli žodeliai jiems labai padės geriau suvokti tekstą, jį geriau šifruoti.
Bien sûr, au sein des classes, on pratique de la différenciation pédagogique, c'est-à-dire que avec mes collègues, par exemple, on a l'habitude de faire des groupes de niveau, on décloisonne les classes, c'est-à-dire qu'on sort un petit peu les classes, on mélange les classes selon des groupes de niveau. Par exemple, en lecture, on va faire 3 ou 4 groupes de niveau pour différencier notre enseignement. Mes taip pat taikom tokį metodą kaip diferencijavimą. Pavyzdžiui, su kolegomis mokytojais darom taip, kad šiek tiek peržengia mūsų klasės ribas ir būriam, grupuojam tokias tarsi kiekvieno mokinio lygį atitinkančias grupes, kad jie geriau matytų vienas santykį su kitu, kokiam lygmenį jie patys yra, save geriau vertintų. Ensuite, on va aussi proposer aux élèves 1 heure d'aide personnalisée par semaine. Donc c'est là, on va prendre en dehors des heures de classe des petits groupes de 3, 4, 5 élèves pour travailler des choses un petit peu plus difficiles qui sont pour les élèves qui ont un peu plus de difficultés. Mes taip pat siūlome asmeninės pagalbos tokią valandą po pamokų. Čia gali kokie būti 3, 4, 5 mokiniai, kuriems yra pasiūloma asmeninė pagalba 1 valandą per savaitę, jeigu jie kažkokiam tai dalyke patiria sunkumų, nelabai supranta, tai štai. Et enfin, quand il y a des difficultés un petit peu plus importantes, on met en place des programmes personnalisés de réussite éducative, c'est-à-dire des contrats qu'on va signer avec les parents, un petit contrat où on va définir 2, 1, 2 ou 3 objectifs pour un enfant qui serait en retard et pour lesquels on va faire vraiment un focus sur 1 ou 2 objectifs particuliers sur quelques semaines. Ir taip pat mes turime tokią dar atskirą asmeninę programą geriems rezultatams pasiekti. Jeigu matom, kad ypatingai kažkas nesiseka, tai tiesiog tokiu atveju pasirašom sutartį su tėvais, kai tam tikram vaikui yra iškeliami kelių savaičių bėgyje 1 ar 2 tikslai, kurių jisai turi pasiekti, kur jisai turi šiek tiek padaryti pažangą ir, žodžiu, kad įveiktų tą atsilikimą. Et enfin, pour prendre en compte aussi certaines formes de handicap, on va dire, dans l'apprentissage, donc il y a des personnes aussi qui peuvent, enfin des enfants qui peuvent bénéficier de l'aide d'accompagnateurs dans la classe, ou alors pour les 10 calculi, dyslexie, etc. aussi, on va essayer d'adapter les supports en tant que possible. Mes taip pat siūlome pagalbą specifinių kognityvinių sutrikimų turintiems vaikams, nes kai kurie turi diskalkuliją, kai kurie dislekciją ir tuomet gali būti arba kažkokia asmeninė pagalba, arba kažkokie tai mokymosi metodai adaptuoti pasiūlyti. Voilà. Et pour finir, la vie en CP, comment c'est? Donc, on met vraiment l'accent aussi sur l'importance de vivre ensemble, de vivre en société. C'est aussi pour ça que les Français envoient leurs enfants à l'école maternelle, notamment, c'est pour se faire des amis, pour vivre en société. Et donc, en CP, on garde ça, on garde cette dynamique et on insiste vraiment sur la notion de collectif. Dabar dar šiek tiek norėčiau pakalbėti apie tą klasės gyvenimą. Mes iš tikrųjų labai pabrėžiame tą tokį grupės buvimo kartu momentą, jų svarbą. Ir čia turbūt būtų vieta ir paminėti, kad prancūzai todėl ir veda savo vaikus taip anksti į mokyklą, tą iki pradinę, motininę, kad jie kuo anksčiau išmoktų tą gyvenimą visuomenėje, būti gyventi kartu. On insiste aussi énormément sur le respect des règles et on essaye d'habituer les enfants à une forme de communication non violente, donc des comportements qui soient adaptés à la vie en société. Mes taip pat teikiame svarbą pagarbai taisyklėms, pagarbiam bendravimui, bandome mokyti to tokio nesmurtinio tarpusavį bendravimo tam, kad mes iš tikrųjų turėtume to tokio pagarbos bendravimo visuomenėje pradmenis. Dans le même esprit, on essaye de travailler le plus autant que possible avec les autres classes. On fait des projets qui mobilisent les autres classes en art, en sport, on programme des sorties, etc.
Mes dėl to bendradarbiavome ir su kitomis klasėmis, kartais galime pasirinkti įvairias temas, tai gali būti arba kažkas iš meno srities, arba sporto, galim daryti kažkokias drauge išvykas, tiesiog kažką tai daryti drauge. Et pour finir, vraiment aussi la place, la bibliothèque a vraiment une place très très importante. Donc toutes les classes de CP vont au moins une fois par semaine en bibliothèque pour voilà, apprendre les livres, manipuler les livres, avoir le goût de lire. Et, donc ça, c'est vraiment très très important. Tikrai dar norėčiau pabrėžti ir itin svarbią vietą, kurią mes teikiame bibliotekai. Bent kartą per savaitę visi pirmokai eina į biblioteką tam, kad turėtų galimybę paimti rankas knygą, žinotų, kaip su ja elgtis. Tai iš tikrųjų yra mums labai svarbu. Voilà. Merci beaucoup. Kągi, dėkoju Jums labai už dėmesį. Taip, tai be abejo, dėkojame už pranešimą. Keletas klausimų skrieja iš mūsų žiūrovų, iš publikos. Ir vienas iš tų klausimų yra dėl vertinimo, kaip jis yra pateikiamas. Cette évaluation des compétences, comment elle est présentée aux parents, aux enfants? Ah, aux enfants déjà, ce sont des tests hein, en mathématiques, en français, en langage, donc toutes sortes de tests. Et après, nous, dans nos classes, par exemple, on note A, B, C, D, A étant la meilleure note. Et après, tout ça est répertorié sur un livret, on fournit une appréciation pour les parents. Na, mes, tas vertinimas vyksta įvairių testų pagalba, ar matematiniai, ar kalbos testai, o šiaip mes turime A, B, C, D vertinimo sistemą, kur A yra aukščiausias pažymys ir yra tos pažymių knygelės, kuriuose tie pažymiai tėvams yra matomi. Je pourrais rajouter aussi qu'à la fin du premier trimestre, comme c'est quand même le premier trimestre du CP, c'est très important, on rencontre toutes les familles pour voir avec eux quelles ont été les difficultés des enfants en ce début de CP. Ir kadangi ta pirmoji mūsų klasė yra iš tikrųjų labai svarbi, tai po pirmosios klasės, CP klasės trimestro, mes susitinkame su šeimomis tam, kad užduotume klausimus, ar buvo kažkas sunkaus, kokie buvo vaikams ypatingai sunkus dalykai, kad galėtume išgirsti, atliepti. Dar vieną klausimą iš mūsų lankytojų. Be abejo, dėkoja už pristatymą ir informuoja, kad labai įdomu klausytis jūsų. Gal galite plačiau pakomentuoti, kaip diferencijuojate darbą su gabiais vaikais? Donc, premièrement, il est très intéressant de vous écouter. Merci, merci beaucoup pour votre présentation. Et comment se fait cette différenciation des élèves, par exemple, pour ceux qui sont les plus doués? Alors, eh bien, on donne le même travail à tout le monde au début. On l'adapte un petit peu, on va apporter notre aide, on va dire, aux élèves qui sont le plus en difficulté. Et pour ceux qui ont fini leur travail plus vite, on a du travail en autonomie à leur donner. Donc du travail complémentaire qui va leur demander un petit peu plus, d'aller un petit peu plus loin dans les apprentissages. Mes visų pirma visiems duodam bendrą darbą, užduotis, kurias turi atlikti. Jeigu matom, kad kai kurie turi sunkumų, jiems yra nelengva, suteikiam pagalbą. Jeigu matom, kurie labai greitai, savarankiškai išsprendžia, tuomet dar jiems duodam papildomų užduočių, kurios galėtų papildyti tai, kas jau duota. On peut aussi faire des groupes de niveau. Dans la classe, on peut faire 2-3 groupes de niveau et par exemple en lecture, découvrir un texte, aider les plus faibles à découvrir le texte, alors que les meilleurs découvrent par eux-mêmes et déjà lisent le texte. Mes, aišku, galim suskirstyti klasę į įvairius lygius. Vieni tiesiog bando skaityti tai, kas atitinka jų pajėgumus, kiti jau gilinasi tą tekstą žymiai daugiau. Na ir dar vienas klausimas, šis klausimas iš manęs skries. Manau, kad jūs suprantate, kaip ir kokiame lygyje yra aktualus jūsų pranešimas. J'imagine que vous allez comprendre l'importance de votre présentation et au quel niveau l'importance de votre présentation est très importante.
Turiu omenyje, tikriausiai esate girdėjęs ir greičiausiai, kad mūsų žiūrovai tikrai yra tai girdėję, jog mūsų švietimo sistema jau sparčiais žingsniais linksta link ugdymo proceso ankstinimo. Ir girdint jūsų pranešimą, matant pavyzdžius, ir greičiausiai jums pačiam matant pavyzdžius dabartinės Lietuvos švietimo sistemos, gal turėtumėt kažkokių rekomendacijų arba įžvalgų dėl mūsų bandymų arba ketinimų ankstinti ugdymą? Vous êtes peut-être au courant que notre système éducatif se penche de plus en plus fortement vers l'anticipation du processus de scolarisation. Et ça serait intéressant de savoir de votre côté que, si vous avez des idées ou des recommandations concernant les choix à prendre ou peut-être des méthodes. Ben, je pense que dans ces questions-là, il y a beaucoup de culturel. Je ne connais pas assez la culture lituanienne pour savoir un peu comment se réaccepter une anticipation de la scolarité, déjà. Atsakant į jūsų klausimą, turbūt norėčiau pradėti nuo to, kad kai kalbam apie mokymą, kultūros aspektas yra labai svarbus. Ir aš nesu tikras, negaliu spręsti, negaliu žinoti, kaip tam tikras pasiūlymas ar kažkoks metodas bus priimtas šitoje kultūroje. Je pense aussi qu'il faut, enfin justement, on est en Europe et je pense que c'est vraiment très très bien de comparer avec d'autres systèmes. Nous, c'est vrai qu'en France, on regarde beaucoup vers la Finlande parce que le modèle finlandais a l'air d'être très en avance. Donc on s'est un petit peu inspiré de ce que font les Finlandais justement en termes de projets, pour faire des projets transversaux avec les enfants, pas juste avoir des matières très cloisonnées. Donc, moi, si j'ai un conseil à donner, c'est vraiment de regarder toutes les possibilités offertes aujourd'hui. Ir man atrodo, kad privalumas mums būnant Europoje yra tas, kad mes tikrai turime galimybę atlyginti tas labai skirtingas švietimo sistemas. Turiu pripažinti, kad mes Prancūzijoje labai skreipiam dėmesį, atidžiai žvelgiam į tai, kas daroma Suomijoje. Suomių švietimo modelis mums labai įdomus. Tas toksai nepaisimas atskirimų, daugiau bandymas daryti tokių bendrų veiklų tarp skirtingų vaikų, skirtingų metų. Ir aš manau, kad ir mums, gal ir jums būtų toksai patarimas, grinai išnaudoti tą situaciją, tikrai žiūrėti, semti tos gerosios praktikos, kur jūs atpažįstate. Après, je peux dire aussi, il y a des avantages et des inconvénients au système français. Aš taip pat galiu pasakyti, kad ir prancūzų švietimo sistema lygiai taip pat turi kaip ir privalumų, taip ir trūkumų. Dans les avantages, je dirais que la socialisation des enfants est très avancée puisque dès le plus jeune âge, ils sont dans des groupes, dans des classes de 20 à 30 élèves et que ben, quand on est avec 25 camarades, c'est pas la même chose que de rester tout seul à la maison. Galbūt iš tų privalumų, kuriuos aš išskirčiau, tai sakyčiau, kad prancūzų vaikai labai greitai įsilieja į tą visuomeninį gyvenimą, nes yra 20-30 moksleivių mokinukų klasėse ir todėl turi tą tokią labai skirtingą patirtį, juk nėra tas pats būti vienam namie ir būti 25 bičiulių apsupti. Et dans les inconvénients, je dirais qu'il ne faut pas non plus que l'école devienne quelque chose d'anxiogène pour les enfants, quelque chose de stressant. O jeigu kalbėčiau apie trūkumus, tai gal paminėčiau tai, kad nemanau, kad mokykla turėtų būti to tokio nerimo šaltinis vaikui. Jeigu jisai dėl to patiria stresą ir nerimą, to reiktų vengti. Donc en France, la très très grande majorité des enfants, je pense, sont très épanouis à l'école maternelle et au CP. Vraiment, je le pense. Mais il y a aussi une petite partie des enfants, je pense, qui commencent déjà à ressentir des effets du stress, des évaluations, etc. Donc je pense que c'est quelque chose à manier avec précaution.
Ir nepaisant to, kad iš tikrųjų yra labai, maros, didžioji dauguma, tikrai didžioji dalis vaikų nuo pat tos iki pradinės mokyklos ir toj pirmojo klasėje yra gražiai išsiskleidžia, jaučiasi laimingi. Kita vertus, jis vien yra ir tų vaikų, kurie patiria stresą, nerimą ir, nu, ir reikia tam irgi tokio atidumo. Viskas. Viskas. Dar vienas ir paskutinis klausimas skrėjo iš publikos apie mokymo priemonės. Tai klausė lankytojas, kokias mokymo priemonės naudojate 6 metų vaikams, kokie vadovėliai ir panašiai, pavyzdžiui, kalbai mokyti. Quels sont les outils que vous utilisez pour les élèves de CP? Par exemple, quels sont les manuels? Oui, on a des fichiers, comment dire, on a un fichier en lecture compréhension du français, on a un fichier en étude des, en phonologie, quoi, étude des sons, un fichier mathématique, et après, voilà, après on va compléter avec selon les matières. Na, mes tiesiog turime jau tokius patvirtintus failus, kurie yra skirti vieni skaitimui, suvokimui prancūzų kalbos. Turim failus, kurie yra skirti matematikai, garsų tyrinėjimui, paskui bandom papildyti dar kitokiais dalykais, ką randam. Et donc aussi au quotidien, on utilise le cahier du jour. Donc c'est le cahier dans lequel tous les jours les élèves écrivent quelque chose. Donc comme je disais en début d'année, un mot, quelques syllabes, et puis plus ça va, on écrit des phrases, des petits textes. Ir mes naudojam tokį, kaip galim sakyti, tos dienos tokį sąsiuvinį, kuriame pradžioj vaikai gal tik tai gebės parašyti, gal tik po kelis skiemenis, gal žodžius, bet jau galiausiai paskui jiems pavyksta jau ir ištisus sakinius parašyti. Be abejo, pamelau, kad tai bus paskutinis klausimas, nes dar vienas klausimas atskrėjo iš Kristinos. Čia greičiausiai aktualiausias klausimas, be abejo, tai mokytojams, bet ir iš mokinio perspektyvos. Ar prancūzų švietimo sistemoje egzistuoja namų darbai ir kaip jie egzistuoja? Donc effectivement, j'ai oublié d'en parler. Existe ou you existe, je sais plus. Donc effectivement, on donne des devoirs tous les jours dès le CP, 10 minutes par jour de lecture à peu près. Voilà, on donne des habitudes qui est des devoirs un petit peu tous les jours. Taip, ir aš prisipažįstu, to nepadaręs, aš turėjau pakalbėti apie namų darbus, bet užmiršau, nepašnekėjau. Ir taip, tie namų darbai egzistuoja. Kiekvieną dieną yra užduodama 10 minučių skaitimo. Supratau. Manyčiau, kad atsakėme į Kristinos klausimą. Ką galiu pasakyti, kad labai visų pirma džiugu girdėti, kad jūsų licėjus suteikia tokią galimybę prancūzų kilmės vaikams ugdytis jūsų sistemoje. Labai džiaugiamės, jog turime tokią įvairią pusiškumą mūsų švietime. Dėkoju jums už pranešimą, dėkoju už skirtą laiką. Merci beaucoup, Jérôme. Au revoir. Tai ačiū ir žiūrovams, kurie prisijungėte prie žalio kanalo.